Vardant Dievo, Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Viešpatie Jėzau Kristau, tu pirmas ėjai erškėčiuotų kryžiaus keliu. Žinau, koks nelygus, kietas ir sunkus buvo tas tavo kryžiaus kelias. Žiūrėdamas į tą erškėčiuotą kelią, aš pamatau ir savųjų vargų prasmę. Išmokyk mane viešpatie sekti tave kenčiantį, leisk pažinti kančios skonį, kad galėčiau pajusti tavo meilės šilumą. Pirmoji stotis – viešas pats Jėzus, nuteisiamas mirti. Garbiname tave viešpatie Jėzau Kristau ir šloviname tave. Tai tik viena, dar vieno piloto prokuroro darbo diena. Jis stengiasi laikytis procedūrų, tačiau jau viršojo jas, nuplakęs Jėzų. Taip, jis nori patiekti žydams, kaip nors užbaigti šį bylą. Būtent apklatos grėsmės Jėzus prieš jį priverčiame jį nuteisti Jėzų. Diena baigėsi, jis gali pailsėti. Jėzų, kuris tyliai priėmė nuosprendį, nes taip, nori įveikti abejingumą, savanaudiškumą ir rūpinamasi tik savo interesais. Mokyk mane išvelgti tave kiekviename žmoguje, net savo darbe. Dėkoju tau, kad taip priimdamas nuosprendį gelbsti pasaulį. Tu gelbsti mane. Dėkoju, kad mane išgelbėjai Jėzau. Pasigailėk mūsų viešpatie. Antroji stotis – viešpats Jėzus paima nešti kryžų. Garbiname tave viešpatie Jėzau Kristau ir šloviname tave. Mes spontaniškai pradedame gintis, kai ant mūsų pečių užkrauna naujas sunkias pareigas. Juk jų taip ir daug turime. Tu, Jėzau, prisiimi kryžių, nes pripažinai, kad tokia yra tavo tėvo valia, kad tai yra tavo kelias į mano širdį. Jėzau, išmokyk mane priimti tas pareigas, kurios yra tavo dovana ir atitinka tavo valią, ir sakyti ne pareigoms, ėjimams ir planams, kurie kyla tik iš manęs. Dėkoju tau, kad sekdamas tavimi galiu nešti savo kryžiaus. Pasigailėk mūsų viešpatie. Pasigailėk mūsų,
Trečioji stotis. Viešpats Jėzus parpuola po kryžiumi. Garbiname tave, viešpatie Jėzau Kristau, ir šloviname tave. Kiek jėgų man kainuoja kasdien rūpintis šeima, dirbti, kiek jėgų man kainuoja darbas su savimi. Kartais nepavyksta. Jėzaus nuopolis rodo, kad jam nepavyksta ir su kryžiaus svoriu. Jis toks panašus į mane. Jėzau, išmokyk mane semti stiprybės iš tavęs, o ne iš savo ambicijų ar tobulumo troškimo. Dėkoju tau, kad galiu tapti panašesnis į tave. Pasigailėk mūsų viešpatie. Ketvirtoji stotis. Viešpats Jėzus susitinka su savo motina. Garbiname tave, viešpatie Jėzau Kristau, ir šloviname tave. Šis susitikimas mums primena, kad mūsų gyvenimas, mūsų darbas turi tikslą. Tai meilė. Tai susitikimas su kitu, tai rūpinimasis kitais. Jėzau, tu esi čia, kad mylėtum savo motiną. Tu myli visas pasaulio motinas. Tu niekada neiškelsi savęs aukščiau už kitą. Išmokyk mane, kad mano darbas būtų tarnystė iš meilės. Ačiū, kad visada esi su manimi, net ir mano kryžiaus kelyje. Pasigailėk mūsų viešpatie. Stotis. Simonas Kirinietis padeda viešpačiu Jėzui nešti kryžių. Garbiname tave, viešpatie Jėzau Kristau, ir šloviname tave. Kaip galbūt kartais šį nuovargį slepiame, jaučiame bejėgiškumą ir sielvartą. Neturiu jėgų net ieškoti pagalbos, o kartais ir patys atsisakome padėti. Simoną teko priversti padėti. Jėzau, išmokyk mane parodyti savo nuovargį šeimoje, su artimaisiais, darbe. Būti savimi ne tam, kad manipuliuočiau, bet kad sukurčiau ryšį, bendruomenę. Išmokyk mane padėti tiems, kuriems to reikia. Dėkoju tau už bažnyčią, už tas bendruomenės, kuriuose aš padedu ir kurios padeda man. Pasigailėk mūsų viešpaties. Šeštoji stotis. Veronika nušluosto viešpačio Jėzui veidą. Garbiname tave, viešpatie Jėzau Kristau, ir šloviname tave.
Tarnystė kyla iš drąsos. Iš drąsos matyti kitą kaip asmenį, o ne kaip daiktą. Šventoji Veronika yra drąsi, nes eina prieš minę, prieš bendrą panieką. Ir Kristus priima šią pagalbą. Jis atsilygina jai tyliai, diskretiškai, taip, kad niekas nepastebėtų jo veido atspindžio, kurį jis palieka ant jos drobulės. Jis skirtas tik jai, tik tai tarp jo ir jos. Kristau, suteik man drąsos tarnauti kitiems, nes jie yra mano broliai ir seserys. Dėkoju, kad gražinai man savo žvilgsnį tik dėl manęs. Pasigailėk mūsų viešpatie. Gimtoji stotis. Viešpats Jėzus prapuola antrą kartą. Garbiname tave, viešpatie Jėzau Kristau, ir šloviname tave. Atkakliai tarnauti yra sunku, nes tenka patirti nusivylimą. Kartais kitų žmonių padėkos trūkumą. Galime pamiršti, kodėl tarnaujame, ir užsidaryti savyje. Mus gali paveikti perdegimas, depresija, kaltinantis kitų žvilgsnis. Jėzau, tu užmezgi ryšį su manimi, kai aš pats nesuprantu, kas vyksta manyje. Padėk man pakilti ir pažvelgti į tave, kad pažvelgčiau į savo brolius ir seseris. Dėkoju, kad esi mano vedlys. Pasigailėk mūsų viešpatie. Viešpats Jėzus ramina verkiančias moteris. Garbiname tave, viešpatie Jėzau Kristau, ir šloviname tave. Kaip kartais sunku išvelgti liūdesio šaltinį kitame žmoguje. Kaip sunku sustoti ir pažvelgti jiems į akis. Mes šiek tiek bijome tai padaryti, nes tada jų išgyvenimą, jų liūdesys taps šiek tiek ir mūsų. Mes užmezgėme ryšį su šiais žmonėmis. Tu, Jėzau, mokėjai sustoti ir parodyti, kur yra gilus liūdesys, ko vertos ašaros. Tu suteikdavai prasme, Jėzau, išmokyk mane paguosti kitus, būti švelniam ir jautriam, bet kartu ir tikram. Ačiū, kad įspėjai mane apie nuodėmės pasekmes. Pasigailėk mūsų viešpatie. Thank you.
Devintoji stotis. Viešpats Jėzus parpuola trečią kartą. Garbiname tave, viešpatie Jėzau Kristau, ir šloviname tave. Jėzus bijo mirties, aš bijau nežinomybės. Kartais bijau savęs, nes nežinau, ką sugebu. Bijau būti atskirtas nuo tavęs. Ir tada krantu, kai susitelkiu tik į save. Puolu, kai dėl nuovargio, blogos nuotaikos, pykčio, išbraukiu visą, ką gero padarau. Jėzau, tu pakeli mane, kai kreipiuosi į tave. Suteik man jėgų išbandymų ir pagundų akimirkomis ištiesti ranką į tave. Dėkoju tau, kad pažįsti mano baimę. Pasigailėk mūsų viešpatie. Dešimtoji stotis viešpačiu Jėzui nuplėšia drabužius. Garbiname tave, viešpatie Jėzau Kristau, ir šloviname tave. Jėzau, atsiprašau tavęs, jei kartais tarnauju dirbdamas tik dėl pinigų, dėl meilės pinigams, kad turėčiau daugiau, daugiau daiktų, kad daugiau pasirodyčiau. O viską, ką iš tikrųjų turiu, yra tavo dovana. Mano kūnas yra tavo dovana. Mano gyvenimas, mano jausmai viešpatie. Jėzau, prašau neleisk man skaudinti kitų, naudotis jais, apgaudinėti ir kelti žalos, kad turėčiau daugiau pinigų. Tu esi švelnus ir klusnus. Ačiū, kad manęs nesmerki. Pasigailėk mūsų viešpatie. Viešpatie Jėzų kala prie kryžiaus. Garbiname tave, viešpatie Jėzau Kristau, ir šloviname tave. Kartais sakau, neturiu kito pasirinkimo, turiu taip elgtis, arba visi taip daro, negaliu išsiskirti ir nebeklausau savo sąžinės ir darau dalykus, apie kuriuos vėliau galvoju su gėda. Jėzau, tavo šventasis kraujas te nuplauna mano akis, kad galėčiau pažinti, te nuplauna mano sąžinę, kad galėčiau jausti ir atitinkamai elgtis. Dėkoju tau, kad tavo žaizdose yra mūsų gyvybė. Pasigailėk mūsų viešpatie. Stotis. Viešpats Jėzus miršta ant kryžiaus.
Garbiname tave viešpatie Jėzau Kristau ir šloviname tave. Tavo kančia, Jėzau, yra gražiausia tavo atlikta tarnystė. Tai meilės tėvui išraiška. Tai meilės man išraiška. Širdžiai, į kurią tu įdėjai visą savo širdį. Prašau tave, Jėzau, leisk man priimti tavo meilę. Išmokyk mane darbuotis iš meilės. Tarnauti iš meilės tau, tėvui, žmonėms. Dėkoju tau už tai, kad mane myli. Pasigailėk mūsų viešpatie. Stotis, viešpatį Jėzų nuima nuo kryžiaus. Garbiname tave viešpatį Jėzų Kristau ir šloviname tave. Tikėjimo akimis žvelgti į didžiausią mums nutikusią tragediją, to mus moko Marija. Ji neapsistoja ties savo jausmais, skausmo, klausimais, nors jų turi tiek pat, kiek ir aš. Ji tai daro, joje gyvi Jėzaus žodžiai. Argi nežinojote, kad man reikia būti savo tėvo reikaluose? Jėzau, leis man priminti savo gyvenimo įvykius. Su tikėjimu ir kad tu esi istorijos šeimininkas ir gali iš jos išaugti gerą, leisk man taip paguosti tuos, kurie išgyvena gyvenimo tragediją, kad jie sutiktų tavo motiną. Ačiū tau, Jėzau, už mano tikėjimą. Pasigailėk mūsų viešpatie. Keturioliktoji stotis. Viešpatį Jėzų laidoja. Garbiname tave viešpatį Jėzų Kristau ir šloviname tave. Jėzaus kūnas buvo pateptas kvepalais ir suvyniotas į drobulę. Šis rūpestis ir pagarba Jėzaus kūnui tapo jo prisikėlimo ženklu. Paslauga, kurią atliko Nikodemas ir Juozapas iš Arimatėjos, yra pasirengimas prisikėlimui, o ne vilties palaidojimas. Jėzau, padėk man darbuotis tavo garbai net ir tamsoje, net kaip nesuprantu ar nematau prasmes. Kai esu prislėgtas, liūdnas ir nusivylęs, dėkoju tau, Jėzau, kad tu esi prisikėlimas ir gyvenimas. Pasigailėk mūsų viešpatie. Pasigailėk mūsų.
Peržvelgėme kryžiaus kelią, kuriuo žengėjai tu, Jėzau, mūsų meilė, mūsų vadė. Dabar šį tavo kelią turime pakartoti savo gyvenimu. Tai nelengvas kelias, jame apstu ir akmenų, ir erškėčių, bet jis veda į tikrą džiaugsmą, į tobulą meilę, į gražiausią vienybę su Dievu ir žmonėmis. Jėzau, būk su mumis ir vadovauk mums. Amen.